Ryta vakarą, žiemą vasarą, saulė šviečiant lietum slyjan. Knyga besimokantiems groti gitarą. Sveiki, šį kartą siūlau pasimokyti jau klasiką tapusią Vytauto Kernagio dainą Žiemą vasarą. Šioje dainoje matysime kelis akordus. Kai visą laiką Vytautas groja pakankamai išradingai, paprastus akordus šiek tiek paįvairindamas ir pagražindamas ir įnešdamas tam tikrą prieskonį dainai. Taigi matysite, yra akordas G, kuris turbūt nesukelia daug klausimų, bet dabar dažniausiai mes grojame G su keturiais pirštais, pirmą ir antrą stygą prispausdami trečiam skirsnyje. Anksčiau, kaip grojo Vytautas, buvo naudojamas G akordas su trim pirštais. Kada prispausdavom pirmą tik stygą trečiam skirsnį, antros nespausdavom. Kodėl? Rasite video YouTube kanale, kur galite pažiūrėti tai smulkiau. Toliau. Akordas G ir pasvirus brūkšnys F. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad pagrindinis akordas yra G, bet bosas pakeistas į F. F, kaip žinome, randasi ant šeštos stygos pirmam skirsnį. Tai aš turėčiau groti G akordą ir G su F. Kadangi tai nelabai patogu, ypač antras pirštas, ir aš groju šiuo atveju arpedžio grojama greitas, tai aš galiu nespausti penktą stygą, nes naudosiu tik bosą ir pirmas stygas. Ne, nes aš galvoju naudoti. Jeigu būtų su dviem pirštais, būtų galite ir taip aišku groti. Šiek tiek šio laikiniškio, ne taip autentiška, bet tai tikrai smulkmena ir groti bent jau keistuos akordus patogiau, iš pirmo žvilgsnio. Bet kadangi grosime mes arpedžio ir neužgaudami pirmos stygos, tai mums užteks šiuo atveju prispausti tai bosą. Ir kadangi grodami arpedžio naudosime antrą trečią stygą, pirmos nenaudosime, bet tai jos galime nespausti. Jeigu mes prispaustume šio laikinį G akordą su trečiu pirštu antrą stygą, gautųsi ryto rasa nuo žiedų. Kadangi šitą renetą naudojama melodijai, tai bent jau aš grojau taip ir palieku. Ryto rasa nuo žiedų. Vėl kadangi mano pirštai čia įsitempia, tai šiuo atveju aš panaudojau ne trečią pirštą, bet ketvirtą ant antros stygos. Trečiam skirsnį. Ryto rasa nuo žiedų. Tai va, vietoj tų dviejų akordų. G, G su F. Padarėm taip. Toliau akordas E7. Turbūt jau žinote. E. Pridedam ketvirtą pirštą nuo antros stygos trečiam skirsnį. Toliau akordas AM7, tai prisimenat kaip akordas AM be trečio piršto. Ir labai patogu akordas D7. Dar šitoje dainoje matysite akordą A7, prisimenat antram skirsnį. Galima pirmu antru pirštu, ketvirtą ir antrą stygą. Arba antru, trečiu. Kaip jau patogiau. Akordas D tradicinis. Ir akorda EM7. Taigi šitas akordas gali būti EM7 pakėlus tik vieną pirštą paliekant ant penktos stygos antram skirsnį. Arba šiuo atveju man gražiau skamba EM akordas ir pridedam reikiamą renatą ant antros stygos trečiam skirsnyje. Taigi, tokie akordai šioje dainoje. Taip pat mūsų tradicinis akordas C.
nori groti gitara, atsisiūs programėlę gitarija. Nuoroda apačioje. Kaip dažnai būna, uždainį naudojamas arpedžio, o priedainį naudojamas ritmas šitoje dainoje. Taigi, žiūrim smulkiau, koks naudojamas arpedžio. Klausant originalą, jo, nelabai viskas girdisi, kadangi jis labai raiškiai ir garsiai dainuoja. Reiškia, tai gitara taip girdisi ne visi garsai. Todėl gal kažkiek bus kažkoks mažas improvizavimas, kas liečia arpedžio, nes bosas labai ryškiai girdisi, kaip ir klausimų nekyla. Tai aš parinkau tokį ir manau, kad jis panaudojo tokį. Aš jau gaunu bosą, trečią stygą, antrą ir trečią. Ryškiai girdisi bosai. Dešinė ranka bosas, trečia, antra, trečia. Akcentas į bosą. Dajam septynį. D7 jau neprispaudžiu pirmos stygos, nes jos nereikia. Ir dabar keičiasi greit akordai. Dideliam tempe aš nespėsiu kažkokio arpedžio grot, paprasčiausiai užgaunu bosą ir pirmas stygas. Ir ten, kadangi keičiasi, tai C. C akordas, bosas penktas, užgaunu antrą ir trečią, šiuo atveju galiu nespausti ketvirtos, o galiu tradicinį C akordą. Re. Užgavau bosą ir pirmas dvi. Čia vėlgi galite dvi stygas užgauti, galite vieną. Nelabai aiškiai girdisi. Taigi žiūrėkit, kaip jums gražiau man, gražiau užgaunant dvi stygas. Reiškia C, D, G, spaudžiu tik bosą, nes iš šito G, kadangi pirmos stygos nenaudoju, tai man lieka tik tai antra, trečia laisva. C, D, 7, G ir D, 7. Čia turbūt reiks pasimokyti, kad įprasta greitai groti. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ir vėl viskas kartuosi. Keturi. Neįsiplėsiu apie tai daugiau, galbūt padarysiu atskirą pamoką, kur apie tos sus akordus pakalbėsime, bet čia atveju yra viskas paprasčiau. Reiškia C, D7, C, D7, tada B sus. Šiaip ir tam yra labai patogu C. Kaip matot, visą laiką groju antrą, trečią stygą. Su dešinė ranka neliečiu pirmos stygos. C, D7, tai tik vienas pirštas. Patogu. Tada pakeliu pirštą ant penktos ir nuleidžiam pirmos kartu trys stygas. Penktą, pirmą ir antrą. Ir jau vieną pirštą turiu kaip atraminį B7. Pastatau likusius. Taigi va tokie išskirtinumai. Gražus akordų junginiai greiti, kurie beje naudojami gana populiariai
šio laikiniai muzikoje, pačiuose dabar paskutinio laikmečio dainuose. Priedainiai panaudotas toks ritmas. Pakankamai aštrus, pavadinčiau jį netgi aštriu ritmu, labai akcentuojama trečia dalis. Nes kartais mes grojame švelniau šitą ritmą. Bet čia jis mušamas, gesinamas ir užlaikomas. Labai švelniai grįžtant. Toks nelygus, kaip šuoliuojantis. Pabandykite labai akcentuojant viens, į apačią su nykščiu, grįžtam du ir labai ryškiai akcentuoju, mušu per stygas ir gesinu. Taigi atskirai pirmiausia reikia išmokti šitą judesį mušimą. Gesinimo stygas, jau rasite ne vieną pamokėlę, kur rodžiau, kaip tai yra mokomas ir daroma. Mušamų drąsiai atpalaidavus ranką su visais pirštais ir su nykščiu užgesinu. Pakankamai aktyviai ir stipriai, ne tai braukiu, bet mušu per stygas. Mušu per stygas. Švelniai vienas. Trumpesnis garsas. Galite tą grįžimą su nykščiu šapačios trumpa ir mušimas su jų. Nepadarykite taip lygiai. Čia bus nekernagiškai. Galima, jeigu jums taip gražu, bet šį kartą pasimokint siūlo autentiškai. Taigi, ritmas. Užgaunu su nykščiu, ilgesnis garsas, truputį su taškeliu, kaip matote, grįžtų trumpas garsas ir švelnus, nors čia turėtų būti aštrus, bet ne aštrinu per daug, kad paliktų visas akcentas į gesinimą. Toks netgi čia primena šitas ritmas bluzą. Tad gali paklausyti, kaip atliko šią dainą Merūnas. Jis tokiam bluziniam tempui ir atliko. Nes šitas ritmas labai primena. Taigi sujungia akordus, arpedžio ritmą turėsite šiek tiek darbo, nes daina greitam tempė. Kaip nekeista, parašyta gana senai, bet tempas toks gyvas, kur lietuviškų dainų dabar ne tiek daug tokiam gyvam tempė. Manau, teks šiek tiek skirt laiko, kad išmokti grot, bet bus gražu. Jūsų repertuarė šitą legendinę, jau tapusi klasiką, Vytauto Kernagio daina. Taigi kantrybės ir sėkmės. Ryto rasą nuo žiedų nubrauksiu ir rasotų delnų pasigausiu vėją. Pasigavęs vėją pasidirbsiu laivę, pasidirbęs laivę pas tave išplauksiu. Rytą vakarą, žiemą vasarą, saulį šviečiant, lietums lyjant, sningant sodams, riešutams byrant. Lauk manęs, vakarais po pievas rūkas vaikštinėja, aš tą visą rūką klonin susikviesiu, susikvietęs rūką pasidirbsiu laivę, pasidirbęs laivę pas tave išplauksiu. Rytą vakarą, žiemą vasarą, saulį šviečiant, lietums lyjant, sningant sodams, riešutams byrant. Lauk manęs,
Vasarą atplauksiu laukų vėlaivę, rudenį atplauksiu javų rūko laivę, žiemą nukrisiu sniegu tau ant delno, pavasarį išauksiu pirmąją žolę. Rytą, vakarą, žiemą, vasarą, saulei šviečiant, lietums lyjant, sningant sodams, riešutams byrant, lauk manęs. Rytą, vakarą, žiemą, vasarą, saulei šviečiant, lietums lyjant, sningant sodams, riešutams byrant, lauk manęs. Lauk, lauk manęs. Lauk, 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 lauk manęs. Lauk, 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 lauk manęs. Lauk, lauk, lauk manęs. Jei dar nemokite groti gitarą ir norėtumėte išmokti, patobulinti savo turimas žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti ar individualias pamokas.